Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, bet CFL KL reguliarusis sezonas sparčiai artėja prie pabaigos. Mes tęsime tiesioginę transliaciją iš Vilniaus, iš Jeep Arenos. Didriksonas jau kitoje aikštelės pusėje. Ankstyvas 2 prieš 2, puikus perdavimus Lekūnui, kuris fantastiškai juda be kamuolio. Į sezono galą dar pasikėlė savo vertę. Šarūnas Beniušis, o čia... Adas Šimonė, gražu. Pabaigęs sezoną nacionalinė krepšinio lygoje atvyko į Gargždus. Tikrai demonstruoja gerą kovingumą, neblogą žaidimą ir įsiliejimą į komandą. O, aš įdomu, kaip zonos gynyba, čia nais gynasi kol kas Gargždai, po minutės pertraukėlės. Trys taškai Fridrichsono iš krepšinio granatą sužaidžia, čia bandė Uleckas tarp kojo Vašingtonui. Padaryti futbolo vieną judesį ir gerai skaito situaciją. Kaip čia dabar pabėgo į priekį Gargždai. Vyksta apsiginti. Vilniečiams Uleckas pats iki galo užtikrintai. Daugiausiai minučių ir atrodo, kad būtent šiemet turi didžiausią rolę komandoje. Vėl puikus perdavimas tenais po krepšių Beniušiui. Šis atstovidžias nuo Goremo. Jonkus. Visiškai nerūpestingas perdavimas. Goremas visiškai laisvas. Čia dėjimas. Iš viršaus. Niukirkas. Trys taškai. Rytas. Mantas Ruikis bandė gaudyti Fridrichsoną. Čia lyjupas. Wow. Antro kėlinio pabaigoje. Po driblingo, taip. Kaip ir minėjau, dvi taškiai iš vidutinės aikštelės. Evaldas Kairys pastatė gerą užtvarą Islandui. Čia Lekūnas agresyviai iki galo. Du taškai su pražanga. Penkių laipsnių. Pirmieji jo taškai šiuose rungtynėse. O čia Masiulis. Dar vienas jo dėjimas. Ui, kaip gražiai užsimetė nugarą tenais Niukirką savo priešininką. Tai atlaisina metimą Ruikui, kuris yra taiklus. Diriguoja Elvaras Fridrichsonas. Vėl po krepšių kamulio prašo Ečenikė ir vėl prarastas kamuolys. Nuo žemės, Osburnų ir norėjau skidėjimas iš viršaus, bet čia elegantiškai. Šokis reikėtų pasitaisyti, nelabai ten ir išmušė kamuolį. Ečenikė tiesiog nesugavo Beniučius, o čia Pabraitis pajautė pasitikėjimą savo jėgų. Yra tikras desertas krepšinio gurmanams ir krepšinio fanatikams, kas yra Balkanai. Sporto fanatikai, krepšinio fanatikai. Jonkus. Iš trijų taškų zonas netaikliai, Kazakauskas įima kamuolį. Ir Jonkus metė iš kairės. Lygos neiškrito, užėmė 11 poziciją. Iš kairės į dešinę Jonkus, kaip pataiko tritaškį. Pasirbiausias kovas. Taip. O žinome, kokia PC Telka lyga yra konkurencinga šis metais. Kokius triukus uždarinėjo Lekūnas. Gala. Čia yra viskas šiuose rungtynėse. Rytas jau atakos neberengs. 91-65. Rytas įsirašo savo 27-ąją pergalę.